Labą dieną. Labą dieną. Iš savivaldybės atvykom apžiūrėti savo kambario, kaip tvarkingai ir netvarkingai gyvenat. Viena ar dar su kokiu? Da, matau koją kyšo. Kieno koja? Vyro mano. Vyro jūsų. Ar su kelniu? Labą dieną. Mes žinokit dabar užfiksuojam, kad jūs tikrai nesilaikot mūsų sutarties, netvarkingai yra. Turim nusiskundimų iš kaimynų ir tikėtina, jeigu jūs nepasitaisysit, atiduosim keldinimui teismui. Ar supratot? Tai ir kvieskit policiją, kai geria. Kaimynai skundžiasi, kad pas jūs girtaujama ir eina pašaliniai asmenys. Žinot, kad negali pašaliniai asmenys pas jūs girtauti ir būti. Tai jūs norit gatvėje atsidūs, nes jeigu iškeldinsim, vat atvažiuosim su antstoliu ir išeisit į gatvę. Ar suprantate? Alytaus miesto savivaldybės turto skyriaus vedėja Auksė Jonienė kartu su komanda ir policijos pareigūnais aplankė savivaldybės socialinius būstus. Tai buvo neplaninis vizitas. Vedėja, papasakokite, kiek aplankėte būstų ir kokia situacija. Tai aplankėme 4 bendrabučio namus, taip įvardinkim, kuriuose turim ne po vieną kambarį ir 10 ir daugiau kambarių. Tai truko 3 valandas mūsų visas tas patikrinimas neplaninis, tai tikrai užfiksavome nemažai ir pažeidimų. Aišku, pradžioje, tai kaip ir minėjau, mūsų tikslas prevencija. Nuomininkas yra įspėjamas, surašomas patikrinimo aktas, po kažkiek laiko bus vykstama į planinį patikrinimą ir jeigu nuomininkas atsižvelgs į mūsų įspėjimus, tai tikrai toliau gyvens ir viskas tikrai abiem pusėm bus gerai. O jeigu toks nuomininkas, kuris dėl įvairių priežasčių, galbūt netinkamas auklėjimas buvo, gal tiesiog likimas taip lėmė, kad tokį gyvenimo būdą gyvena, tai tiesiog bus renkama medžiaga teismui ir visa tai bus atiduota ir iškeldinama teisminiu keliu, nes žmonių tikrai laukia nemažai, apie 300 eilėje šiai dienai, kurie laukia socialinio būsto. Tai mūsų tikslas toks ir yra, kad prevencija, kad gyventų tame būste tas, kam jo labiausiai reikia ir tas, kas supranta, kad reikia duotą būstą prižiūrėti. Ar vakar daug surašėte įspėjimų gyventojams? Taip, jeigu procentaliai, tai sakykime, iš visų patikrintų būstų galbūt 30%, kurie turėjome ką jiems pasakyti, tai tokia išvada būtų. O šiaip praktikoje tai nemažai gauname skundų, ypač bendrabučiuose, kad triukšmaujama, kad pašaliniai asmenys lankosi juose. Tai, kaip ir minėjau, pasitelkiama policija ir iškeldinama teisminiu keliu. Aišku, kitą kartą teismas būna žmogaus pusėje, duoda jam pasitaisyti, ką praktikoje turime ir vakar suradome vieną nuomininkę, kurios teismas neiškeldino, ji toliau veda tokį patį gyvenimo būdą, tai turim ir tokių atvejų. Na ir sakykite, koks vaizdas jūs kaip vedėja labiausiai sujaudino, suneramino? Gal turbūt labiausia toks jautriausias vaizdas, kur yra vaikai. Kuomet yra vaikai ir matai, kokioje aplinkoje tam vaikui tenka miegoti, ruošti pamokas ir apskritai gyventi, tai gal čia būtų jautriausia šito viso patikrinimo, vadinkime, pusė. O tos netvarkos tai teko matyti tikrai ir prieš tai vykdomam patikrinime prieš keletą mėnesių ir kurie vadinami tie liaudiškai kaupikai, net ir tokių atradome, kur kambaryje ir kojos nėra kur padėti, ir visokių atvejų tikrai turime. Ir taip kaip ir vakar išgirdome, mums jūsų sutartys neįdomios, mes čia gavome tą kambarį ir mes čia gyvename, ateikit suremontuokit, sienos supelėja, grindys suniokotos, o jie vis dar tikisi, kad čia turime ne tik duoti, bet ir visą laiką duoti ir duoti ir duoti.
savivaldybėje turime apie 300 bendrabučio kambarių savo nuosavybėje. Apskritai mūsų būsto fondą sudaro net virš 800 būsto vienetų jau be bendrabučio kambarių. Tai tikrai gyventojų turim nemažai, aišku, ir įvairių problemų, sakykim taip, su tuo susijusių. Na, būtent bendrabutis, tai galbūt galima įvardinti, kai kuriem yra tarpinė stotelė, kurį turim mūsų mieste, laukiant socialinio būsto, kurio laukia ne vienus metus. Tai aišku, gyvena įvairių žmonės, vieni tikrai labai tvarkingi, ką ir vakar pamatėme, ir prižiūri mūsų turtą, ką ir privalu jiems daryti pagal nuomos sutartį, nes ta nuoma tikrai netokia kaip rinkoje, kaina mokama už jį. Na, o kai kurie dėja labai nuvilia ir su kai kuriais tenka ir atsisveikinti, nes aišku, dėl įvairių priežasčių jau teismo keliu tas įvyksta, nemoka nuomos mokesčio, labai nugyvena mūsų patalpas, veda netvarkingą gyvenimo būdą, atiduoda pašaliniams asmenims. Na, visą tą mes aišku fiksuojame. Ir dabar tokią naują praktiką pradėjome įgyvendinti, kad iki šiol mes atlikdavome tik planinius patikrinimus, kuomet įspėjame, mūsų nuomininkas žino ir jeigu geranoriškas, tai jisai privalo mus įsileisti ir parodyti, kaip jisai gyvena tame mūsų būste.